Beroti lengvinin, bameilas nabūsu. Na jo tau, kap tei metą prabėga. Na jo tau, kap nušiora mon kailis. Tik jau mon neprikaišiokit nieką, kališiolas te apgarbeno meilė. Pakol saulį matau, tol mylėsiu. Tol sapnausiu tu sapnus spalvotas, kap kupruota, tik grams gal išteisinti. Čia ne mona, bet mon sugalvota. Mon ta meilė, kap šventi. Kas nažėna nuo sto mon gaila, na gal aš be meilės gyventi, į nabus nei pieški be meilės.